Šventasis tėvas Pranciškus šeštadienį per 3 valandų vizitą Romos pediatrinėje ligoninėje Bambino Džizu apkabino ir pasveikino daug vaikų ir jų tėvų, guosdamas juos nešančius kartais labai sunkų kančios kryžių. Pranciškus susitiko su pacientais tiek privačiai, juos lankydamas intensyvios terapijos palatoje, tiek viešai 5 ligoninės skyriuose ir pakeliui koridoriuose susitikdamas su vaikus gydančiu ir slaugančiu personalu. Popiežius pašventino greitosios automobilį ir su mažaisiais ligoniais meldėsi ligoninės koplyčioje, kur trumpai prieš susitikimą grupė vaikų jam įteikė krepšį su pacientų laiškais. Cari bambini, vi ringrazio per i vostri sogni e le vostre preghiere che avete raccolto in quella cesta che mi avete dato. Grazie tante. Brangūs vaikai, dėkoju jums už jūsų svajonės ir jūsų maldas, kurias sudėjote į šią pintinę ir man įteikėte. Kartu jas pristatykime Jėzui. Jis geriau už kitus jas supranta. Jis žino, kas yra giliai mūsų širdyje. Ypač su mumis vaikai jis palaiko artimą ryšį. Jis visada jums artimas. Vis ta sempre vicino.